Merda. Schleckle Mausim, Atasta Gausim. Mama, deixa essa mama. Vai curtir Gausim. Ir prevartausim. Mantis, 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 na casa aqui. Casa câmera. Mantis. Tu chega de poder. Tu chega de poder. Mustina, tu chega de poder. Tu chega de poder. Так и как это раз, ты как бы со серенькой. Ай, кто начал? Руки твои дам спрошу, пошу. Лара, зигу мы сгаусим и садесим, ты не расшит. Коки садесим, я сейчас садесим. Шикар, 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 Dirbsiu kaip šokoladas arbatoj. Paidėkit su manim pareigūnai. Žiūrėkit kaip aš ir tu. Paliečiu savo papą. Kitu aš toliau. Pažiūrėkite į mano karštą kūną. Pažiūrėkite kaip jis mano bandelės. Ar norėtit ištirdyti šokoladą tarp jų? Komandas tirpsta tarp jų. Pažiūrėkit, koks mano raumeningas kūnas. Seksualus. Patrauklus. Visiem aš rimpu. Je, je. Visi atvažiavo žmonės. Reklaminis veidas. Čia liksiu buvo pareigūnas, nežinau. Pažiūrėjo, sako. Mes pajudėsim. Atkiršk savo šikutę. Aukštymą, ką jis... Pliaukšt vieną, pliaukšt du. Pažiūrėjau. Žiūrėk, kaip aš jūtų. Maka, Lara, kotino pavydė, nes turi kotų jeigu... Aš galėčiau būti seksis telefonu. Yes. Atsiadai, tai pasilikai vaikai. Ką? Džiugo, tėtų. Bet mano triuskiai įskirtiniai. Ahuja, tu moriu, kai tokius pasidarėjo patinės nuokos. Aš atsikau importinį, aš nekauju. Aš visuomenu, jiem iškvedimą turėtų atžiūrėti. Ne, jo ne, jo kauju. Vyra, pirkti. Skambino man. Lara. Skambino man. Sveiki. Kur visi esat, man prie pada. Importinį, tu sakyt, šokam. Atvažiuokit iki pada, ačiū. Pareigūnai, saldainiukai, paliesit mano karštą kūną. Jau žemę atvažiuokit. Ačiū. Gerai, Hebra, tūsinkit, stebę būsiu baraušę. Rokenzo paskambino, ko reikia, sako. Kas paskambino? Rokenzo. Sako, užsiemės iš akviesk. Sako, užsiemės iš... Prašau, pamėtėkit pinigėlį. Dėlėmės, būtų taip pat čuokam. Aki, aki. Tau tipo mažai, šaibu? Numečiau jau. Čia jau, ble, 10 tūkstančių svaidžiau. Doki, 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 čia ne. Ko tu kaifuji, aš dar nepradėjau. Vau. Kunigas atsiliepia klausiu. Simbolikai, iškart visą atrakinti rusikėlį. Sakė, importiniai. Atsipo importiniai. Lara, girdėjai? Lara, girdėjai, ala? Lara. Ką tu nori? Girdėjai, kas sakė, simbolikas jie importiniai triusikai. Iš kur tu tokį sugavairinti? Importiniai. Aš turėjau stigro, tai tu čia nesakyti. Kur reikėjau čia šaibų, na? Tadok, aš paimsiu, nebėjau. Ne, nuosiu. Niekai, čia šokėjau, čia šokėjau pinigai. Jo, tai aš, kad aš nekad iš svaidį galėčiau, daug man paimti. O, kiek šimtų išmintų, o, daug man, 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 man. Visiem, va, imkit, kurvas. Čia nuėkit, visi tolė. Aš ne kurva, aš turiu svajonį. Turiu svajonį. Aš ne kurva ir neplėdė, tik jau prie mane vedė. 500. Nu tai ką? Klausykit, mes galim būti populiarius šokinius. Aš tau sakau, aš tai visai... Šokių klubos. Aš tikiuosi per mažai mokų. Aš būsiu seksis telefonu. Taip, tu įsivaizduo, kad aš paliečiu savo kūną. Pačiupti savo dvi bandelės. Paptėjau iš vieną kartą. Antrą kartą. Visi pasitraukiu. Įsivaizduo, kad aš nusipavau vienuką. Aš noriu 500. Supratau. Aš noriu 500. Įsivaizduo, kad aš nusimu apatinis. Ir pamatau mažą. Įsivaizduo, kad tu lieti mano kūną. Įsivaizduo, kad aš guliu tarp grinų pinigų.
Įsivaizduok, kad mano kūnas išteptas grietinėlė. Tai buvo prikolas tame, kad... Nu... Jei... Katrina, kada 5 tokias mes šokom? Ką? Tai bus jau... Aš nežinau. Duosiu, pala. Nu, ne, pajunkit, žinot ką? Ką? Vabaliukus pajunkit. Ne, valit vabaliukai. Ne, ne. Tu simbolikai eik, nu. Palaukit, mes linką. Vabaliukai. Tie maži pidaliukai. O-o-o. Vabaliukai. O-o-o. Tie mažiukai vabaliukai. Ką? O jūs taip mokat? Tipo... Importi buvo, nežiūri, neužvedo. Ai, tai dvada dar... Aigi, paimkit dar kažkas. Paimkit, paspaminkit lokaciją. Viskas, va, šitą jungkit, viskas, eiki šokam. Kiek čia šaipų primėte? Tak, va, davai vyrai, apleiskim patalpas. Jo, irgi. Aha, tu nahui, tu pasižiūrėk čia, bliad. 500 pinigų. Viskas, junkit tą dainą. Čia donogalių, va. Čia, blia, užtiek jau vertai išdaužyti. Įsivaizduok, kad palėti mano subinę. Įsivaizduok, aš įtintų raumenį. Pažiūrėk, kaip aš įtintų savo raumenis. Aš palėti tavo jautrų papą. Oi. Kukurvos nepaspringau. Tu pliaukštini man kelis kartus per subinę. Leikštini tau kelis kartus per subinę. Aš patrinu savo nugarą tau į nugarą. Aš patrinu savo subinę tau į nugarą. Tu ištepi mano kūną aliejum. Paleisk tą dainą, kur yra aš valau tą persišką kilimą, susidžiu būtent tą. Tu na čia klydai tą dainą, įkešau. Tu sikiši savo du pirštus man į subinę. Vau. Ir ko, duodu tam juos pamuotis? Na, nu kur tu ten kiši? Ir aš nuplaunu tam tuos du pirštus. Ir tada mes valgom tuos ledus. Tu labai šaltus. Ir tada mes atkūrėm pirštus. Vanilinis ledus. Ir tada mes atvažiame pirštus. Ir apsikabiname kartu. O, simbolikai mes iškirti. Tada pasibučiavom į žandus. Dešimt euriukų. Džiai, davai visi atsitraukime. Atsikali mylo, mes apu. Opa. Pala. Šaukame mes kartu. Dėdas varo, negaliu. Tavo vaikai jau sumigdyti, palik savo vyrą namie. Tikrai, kad mygdyti mūsų vaikai dedai. Įpirk dar brendžio. Aš būsiu šiandien tavo Spider-Man'as. Aš jaučiu, kad tu jauti. Aš tau kaip. No. Tu jaučiu, kad aš jau tau šiandien. Ką? No. Atėjau gali ratų. Kirpai? Jo. Ir kas gausias? Keturats? Nereikia žvakių. Nu nahui. Tai zaibys, ble. Jau jaučiu, kad pareina ritmas. Jų čia nereikia. Pisim ratus, o ateis žiemą, pisim nakuštas. Nu, bet žinok, turim problemą. Kokią? Samą įmenu. Rimtai? Jo, Samą į padainį. Nu, na, kai čia bliat. Tai viskas koksų jau. Tai sėklės dabar reikia pasidėsiu. O tai kur jinai jie dabar? Aš nežinau. Dabar nuėjo mano kodą namo. Aš jaučiu, kad tu jauti. Tu jauti. Mes jaučiam, ką mes jaučiam. Aš į tietrį sikėlį, tai man patinka, žinok. Reiksim man tokius nusipirkti. Importiniai pokai, importuosim, bulet. Galėtų būti kokie šitri, žinai. Iš malo įražių, visokių, galiu paskirti. Jadai, ateik prie mane. Zara, sunkia, algo tai nusipirkau. Kažkai kainavo. Tam Markas ateina. Žiūrėjau, davai, aš tupi, manom, nupirksiu 30, galėsiu. Dabar turiu 16. O tu gangstis ateina. Eina pasak gangstis. Palauk. Markai, ateik čia. Tai ateik čia, ateik čia.
Žiūrėk, tuoj tos varkys. Žiūrėk, jau mėgsta žydų. Žiūrėk, jau daužo. Imta, saldainį. Man Markas plogą turi tarp iš rankos. Patik! Markas tai daužo. Tu daužo. Patika. Markas tai aš jaučiu. Ką tu jauti? Ką aš jaučiu? Ką jauti? Man ramu. Nes tu eini, kur aš einu. Ateik čia. Ateik čia. Kam pavalyti? Kam pavalyti? Kam pavalyti? Ką aš jaučiu? Dabai, kur esi, tik čia pavalyti. Man ramu. Nes tu eini, kur aš einu. Ateik čia. Gal gali tą katę uždaryti kitam kambarį? Jį tik maišo. Jo mažino, tai atvarysim.